Šeštasis numeris, čia kalbu apie Vytį, dabar Afranio su kamuliu. Tai ir lengva, bet rezultatas šiandien čia, na, praėjo jau pusė pirmo kelnio, tai tik patvirtina, kai puikiai sužaidė Justinas Zagorskas. Bravo jam, tiesa įvartį įmušė Leo į tuščius vartus, bet viską šioje atakoje padarė Justinas. Tuoj pat pamatysime ir epizodo pakartojimą, na, individualiu meistriškumu. Čia kaip gražiai ir Eriksonas. Franio. Dar kartą Franio. Galėtų jau žaisti. Tačiau, kai puikiai Leo apdirba ir kamuolį. Mažesnių tempų. Leo. Žaisas vienas prieš vieną prieš eisina autyrą. Leo ir labai gražus vėl epizodas. Tie, kurie... Rungtynių dalį. Šeštasis. Vyčio komandos numeris. Linija. Zagurskas. Leo. Afranio. Smūgis.